Sveiki, šį kartą bandysiu paaiškinti ir parodyti apie dar vieną būdą, kaip užkurti laužą, kad jisai degtų savaime. Tai yra taip vadinamas save maitinantis laužas. Aš, kaip matote, aš pasiruošiau prakurų. Esmė laužo tokia. Pagal visas taisyklės, laužas tu turėtumėm statyti pavėjui. Taigi, pats principas laužo, kad pradedami šone, maždaug matėt, kur yra laužavietė, nuo šitos vietos, pradedami su prakurom, keliaujame vis stambesniems pagaliukais į laužavietę, kur sudedam jau pagrindinės savo prakuras. Ir po biškį kylam stambumu. Taigi, dabar aš parodysiu, kaip čia viskas darosi, statosi ir po to užkursime ir pažiūrėsime, kaip jisai dega. Kaip minėjau, iš pradžių pradedame su smulkiom šakelėm. Štai šakelę taip pasiruošiau. Sudarysim pradžią tokį padą, kadangi žemė labai drėgna. Gautų oro. Matote, šiek tiek pasistumėjome į priekį ir keliaujame toliau. Kad lengviau palaikyti tokią vat, nužulnę palinkusią konstrukciją, aš keletą stambesnių pagaliukų, kas kažkiek laiko, šiek tiek įsmeigiu į žemę, kad taip jie šiek tiek laikytųsi. Mums vėliau nebus svarbu, ar jie nukris, ar laikysis, tiesiog sudegs. Nepamirštame visą laiką, kad persineštų ugnis, įdėti ir smulkesnių pagaliukų, ant viršaus dėti stambesnius. Kaip matote, artėjom jau paviški iki laužavietės. Priėjome prie laužavietės. Šiaip iš esmės čia pakankamai ilgai ir taip degtų šitas laužas virš valandos, bet mes planuojam būti čia ilgiau ir norime, kad galiausiai laužas atsidurtų laužavietėje. Tai to pasekoje aš biškį pradėsiu priėjęs prie laužavietės plėstis. Štai pabiškį bandom statyti, taip vadinama, palapinės formą, igvamų formą. Štai, belieka tik tais parodyti gatavą produktą. Jisai prasideda nuo čia. Čia mes įkišim prakuras, padegsim, pakursim ir ugnis nukeliaus tiesiai į laužavietę. Užkuriame savo savaime besimaitinantį laužą. Tam reikalui naudosiu taip vadinamą pragaro padelį. Apie juos parodysime kitame reportaže. Kaip matote, labai lengvai užsikūrė. Laukiame, kol įsidegs. Kol sugalvojame, kol pastatėme šitą visą reikalą, tai matote, ir vėjas apsisuko ir pabiški, aišku, jeigu čia galima pavadinti vėjų, mums priešinga kryptimi. Nors, kaip matote, jisai šiek tiek sukinėjasi. Štai dabar, prabėgus
minutėj ar dviem po užkūrimo, kaip rodžiau, kad vėjas buvo nepalankus mums, šiuo metu jis labai palankus ir iškart matosi, kodėl jisai šitas laužas turi būti pastatytas pavėjui. Matote, iškart liepnas lipa toliau, keliauja šiuo mūsų pastatytų tiltu į grindinę laužavietę. Štai matote, jau 10 kažkur taip, 10 minučių dega. Ir yra nudegę kažkur irgi apie 20, taip, 25 cm. Praėjus maždaug 20 minučių, matote situaciją, nevertėtų be priežiūros tokio laužo, ir iš viso nevertėtų tokio laužo kurti, esant sausrai, vasaros, pavasario periodu. Miškuose tikrai gaisringumo laipsnis yra pakilęs sausros metu, kad išvengti negerų gaisrų, nevertėtų kurti. Šis laužas labai praverčia esant vėlyvam rūdieniui, kai jau yra pašalė, viskas šlapia, sniego yra žiemą, pavasarį ankstyvą, kai irgi dar viskas drėgna, permirkia. Tai tokiu atveju taip vieną akį užmesdami į šį laužą, tikrai manau, be problemų galime tokį laužą kurenti. Štai laužas dega jau virš pusvalandžio, tikrai virš pusvalandžio geros pusvalandis apie 40 minučių. O dar tik tai pusėjo savo kelią iki didžiosios laužavietės. Taigi užtrukome daugiau negu valandą, kol sudegė, štai matote, nuo šito galo iki pat mūsų centrinės laužavietės. Nu, dar ne visai apėmė liepsnas mūsų centrinis laužas, bet kaip matote, apie valandą laiko tikrai turite ramiai, kol tas laužas ateina iki pagrindinio laužo ir ačiū Dievui, kad jau atėjo, galėsime išsivirti arbatą.